Chybridai šiandien mane patikrino, kol kas nenoriu pirštais nieko liest, nežinau kiek litrų. 5 ryte girdėjau, buvau pasikėlęs, girdėjau, mačiau, kad nuvažiavo sunkvežimis šaldytuvas be numerių. Bandysiu kažką tai įsikviesti policiją, pažiūrėsim, ar atvažiuos ar neatvažiuos. Vėliau pasidalinsiu savo vietą, koordinatėm, kur nakvojau, kad šitoj vietoj geriau pasisaugoti, nes galima sakyti, prie pat kolonėlės stovėjau, lygtais ir kamerų turėtų būti matytis kažkur tai. Vagė tą kurą, nesvarbu kameros, ne kameros. Composez le 112, numéro d'urgence européen, pour faire appel aux sapeurs-pompiers, au SAMU ou au service de police. Ne quittez pas. You have dialed 112, European emergency number. You'll be connected to the fire brigade, the emergency medical service or police service. Please hold the line. Les pompiers de la Drôme. Hello. Allô? May we speak Russia? Russe? Yes. No. It is problem parking stay and diesel. Problem in the car? Yes, diesel problem. Yes. I don't understand. Ouais. Parking? Yes, What's your name? Darius. One moment, please. Merci de patienter quelques instants. Allez-y. Алло, добрый день. Добрый день. Здравствуйте. Какая у вас проблема, скажите? У меня украли этот дизель. Стоял на паркинг. А где вы, на каком паркинге, скажите, на какой автотрассе? Может, координаты скажу? Лучше будет? Или можно так? Нет, скажите город какой. Я Сайнт-Рамберт. Как? Сайнт-Рамберт. À Saint-Lambert. Voilà, il se trouve sur une aire de repos sur l'autoroute pas loin de cette localité-là. Ouais. C'est un chauffeur de camion et il veut signaler un vol de diesel. On lui a volé. Ah. Bon, mais je vais lui passer les gendarmes. Voilà. Bon, et ben je vais lui passer les... Ça marche? Je peux disposer, je sais quoi. Oui, c'est bon, vous pouvez lui dire, je vais lui passer les bons services. Хорошо, сейчас товарищ передаст ваше дело в жандармерию, и вами займутся. Ага. Leclerc паркинг. Хорошо. Всего доброго. Спасибо. Au revoir, monsieur. Merci beaucoup, je lui passe les gendarmes. Merci. Je vous en prie. Merci, au revoir. Važiavo pas mus, supildė dokumentus, sakė, kad kažką tai, kad užsipildė kurą, pilnus bakus ir jiems reikia tiketo, kad žinotų, kiek yra saliarkos vidai. Tai aš nežinau jūsų nuomonė, nes ne nuo manęs priklauso, aš tai bet kur galiu prisipildyti. Žinai, kosminę kainą prisipilsiu, vėl bus katastrofa. Nežinau, sakė vadybininkai, paskambins, pasakys, o kas sprendžia, tai ką? Nieko neišrašė, tiesiog duomenys susirašė, mano, sakė, pasidaryk nuotraukas, užsirašyk kilometrus iki kolonėlės, prisipilk kurą pilnus bakus ir jiem būtinai pristatyk tiketą. Nesvarbu, sakė, galit kuriai policijai, nesvarbu, pristatyk tiketą jiem. Kiek saliarkos, kad žinot. Nu, sveikas. Šitą užturėjau problemą, pas mane prancūzuose kurą pavogė ir turiu tokių klausimų. Čia per viršutinę tos eina toks per vidurį bako šlangutė. Kas ten per ją eina? Ar saliarką tiesiog perpildinėja, ar siurbė ir iš jo visas? Ja. Jo, išplėštas visiškai tas alsaklis.
Pareigūnai dar važinėja, žiūriu aplink aikštelę, gal apsižiūrinėja, gal kas dar nukentėjo. Šaunuoliai, nes šiaip Prancūzijai sakė, kad labai retai atvažiuoja. Saugokitės, dėl to kolegos ir nemėgsta, kai privažiuoja prie žmogaus šaldytuvas, visi dažniausiai veja tos šaldytuvus, nes va tokie va žmonės tokių nesąmonių pridaro, o kaip atvažiuoja pats normalus žmogus įsimiegot, negali. Nes kitas atėjęs pradeda staugti, rėkti, kodėl tu čia miegi. Dar kaip nežinau, kaip specialiai man visą naktį taip nesimiegojo, be miego ir dabar jaučiuosi, kad pavargęs be jokio miego, kaip specialiai nesimiegojo. Aš užmirgau kažkur apie 4 ryto, išgirdau triukšmą apie 5 valandą, nuėjau pasižiūrėjau, pradariau užuolaidas, lygtais nieko, viskas tvarkoj. Ir kaip tuo momentu, kai tik užuolaidis prasidariau, aš tiesiog pamačiau sunkvežimio galą, jau išvažinėjantį man, galima sakyti, prie mano galvos jau buvo sunkvežimio galas. Ką pamačiau? Pamačiau, kad visiškai sunkvežimis be numerių, visiškai nesimatė, norėjau dar griebti kamerą, nufilmuoti, nespėjau. Na ir ką teko įsikviesti policiją, įsikviečiau policiją, apsižiūrėjau bakus, tai pamačiau, kad vienam gale alsuoklis nuplėštas ir per alsuoklį pavogtas kuras. Na, nuėjau pas pardavėją, sako, pardavėja 10 valandą bus policija. Laukiau pusvalandį, valandą pralaukiau, jokios policijos nieko nemačiau. Vėliau vadybininkas paskambino, sako, bandyk skambinti 112. Galvoju, kaip man su jais susišnekėti, aš tos prancūzų kalbos visiškai, bandžiau angliškai. Praėjau pro kolegas, norėjau informuoti, pažiūrėti, ar pas ką nėra, nes kamštis yra nutrenktas ir mėtosi. Dar vienas, kažkas tai ir buvo čia patvarkytas, matyt, su kuru ir buvo problema. Tai kažkas nuvažiavo gal, nepastebėjęs. Na, tokie mano dienelė, o turėjau pakrovimą, jau 2 pakrovimus turėjau, į Rusiją buvo krovinukai, kaip suprantu, vadybininkai dabar atšaukė, informavau ir vadybą paskambinęs, nuotraukas būtinai nepamirškit pasidaryti. Aš tai dėl visą sunkvežimį apsifotografavau, žinokas, gal dar kažkas tai yra pridaryta, gal kitas, gal ką nors tikrino, kažką tai darė. Tai dėl visą pasitikrinau, apsifotkinau. Pareigūnas dar čia praėjęs, man prie rato buvo kažkoks tai ir smaigaliukas, gal dėl to padaryta, kad jeigu vyčiausi, tai kad pradurtų padangą, žiūrėkit atsargiai ir jeigu vytis, tai galit nukentėti dar ir su kuru, ir dar su padangu. Na, tokia ir sistemėlė. Profai yra profai. Kas keisčiausia, šaldytuvas neburzgė. Jokio garso su burzgėjimu nebuvo, tas garsas buvo lyg su vežimėlį kažkas tai stumdytų tavo priekabo. Na ir gal stumėsi kokia bačka, konteinerį gal stumėsi, gal ir toks prikolas būt. Nežinau, išgirdau tą garsą ir tada pasikėliau. Tai per valandą laiko, bet tai valandą dar aš 4 kažkur užmigau, nes pamenu dar žadintuvą nusistatinėjau lygiai 4, tai kol dar čia gulinėjau, dar kokią 15 minučių praėjo. Kaip jie žino, aš neįsivaizduoju, kaip jie sužino, kada aš užmigsiu, kada kas. Arba jiems pasisekė, toks variantas. Kas nežino, tai leidžiamės dabar nuo kalno.
Tokie posakiai labai gerai pramuša miegą, kaip nuobodu pasidaro, tai labai greit duoda darbo, dingsta visi miegai. Aišku, gaila, biškį pavėluotai filmavau, reikėjo nufilmuoti, kai buvau pačiam kalno viršuj. Ką čia dabar jau kaip leidžiuosi pačioj jau galima sakyti, nusileidęs. Truputį kolona susirinko, bet aš negaliu taip greitai pavažiuoti. Kam reikia, tas apsilenkia. Biškį čia rizikuojam posūkio lenkt. Aš dėl to greitai važiuoti negaliu, nes nenoriu, kad stabdžiai degtų. Su retarderiu prisistabdau ir tiek. Na va, dabar kylam į kalną. Atrodo, turėtų kelias būti lygus, bet toks apgaulingas būna kartais. Aš pamenu, kai dar tik dirbt pradėjau, tai labai žiauriai nesuprasdavau, kada leidėsi nuo kalno, kada į kalną, o kada tiesiai važiuoja. Dabar tai jau aišku suprantu. Anksčiau buvo sudėtingas dalykas. Dabar šioje vietoje mes kylam į kalną. Pats automatas neduoda aukščiau net užmes bėgio. Kažkas turbūt nutiko gal greičiausiai, jeigu iš 3 juostų daro 1 juostą. Lenkas naglas. Savo tautietį užleidžiu. Matyt pabaiga visos avarijos. Golfuką kažkas supylė. Man anksčiau būdavo, kai pamatydavau tokius kalnus, tai pirmiausia mintis būdavo, kaip jie atsirado šie kalnai, iš kur jie. Važiuodamas vis svarstydavau ir galvodavau. Kažkas ką tik ant kelio sustojo, anam gale. O šitam gale, žinau, dažniausiai būna kontrolė, ką tik sieną kirtau iš Vokietijos į Lenkiją. Ir šitoj atkarpoj dažniausiai būna tikrina.
pasieniečiai dokumentus. Mane šičia buvo toks bomas, kad kada nevažiuočiau, tai visada būdavo mane pasiimdavo, tai gal kokius 5 kartus iš eilės. Žiūrėsim, kas dabar darosi, lygtais nieko nematau, kad mirguliuotų. Yra jau, mane pasiėmė. Kaip visada sakau, aš čia prakeiktas gal koks šitoj vietoj. Pažiūrėsim pas mane plombą. Nie płosta polnej. Opony? Okej. Światła chyba postojowe. Aha. Inne, mocniejsze musi pan. Okej. Pana prawo jazdy. Prawo jazdy, prawa. Aha, хорошо. Пломба там. A? Puste plomby ma pan? Swoje? Nie, tai neto ne plomba. Niekas nežiūrės visą krūvą plombą pas mane visą krūvą dokumentų. Tai tikrai niekas manęs spėjo plombos nenuėminės, jie nemėgsta aktų pildyti. Čia faktas, kad taip ir bus. Pajaus visą kvočką atiduos dokumentų, nes būtų vienas tamaras, tai gal pažiūrėtų, o kai visą krūvą dokumentų, tai abejoju, kad jie žais patikrins tiesiog dokumentas ir atiduos man tos tamarus. Blemba, dar taip į tualetą nori, o kaip specialiai. Krasivaya. Do widzenia. Tai jauna, faina mergička. Ką, dedam dokumentus. Pabėgo, matys šonė stovi, gal vyras koks, tai nelabai norėjo bendrauti, padžiauti. Su šypsena pasitek. Tak, susitvarkom iš karto, geriausiai būtų, kad dokumentai nepasimestų, tai iš karto susidedam, jau labai sunku bus atrasti, kai reikės juos ieškoti. Kažkur bus vėjas papūs, ar langą atidarysi, jie nukris ir problemų. Taip, tikiuosi man samarų nesumaišė jie čia. Turėsiu vargelio. Visada pastebėjau, duok visą kalną dokumentų ir tingi jie čia žaisti. Gerai, važiuojam.